Šiandien žiniuose. Alytaus rajono savivaldybė nutraukė bendradarbiavimą su Baltarusijos savivaldybėmis. Alytaus mieste prašymus laikyti brandos egzaminus pateikė 731 kandidatas. Iš viso gali pasirinkti 7 brandos egzaminus laikyti. Lietuvos nepriklausomybės dienos išvakarėse Alytaus Panemunės progimnazijoje duris atvėrė Šaulių klasė. Tikslas vėlgi – išmokyti, gerbti ir mylėti tėvynę. Paskelbtoje Lietuvos rankininkų sudėtyje ir 4 alytiškiai. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti Dzūkijos televizijos žinias, jose antradienio naujienos. Alytaus rajono savivaldybė nutraukė bendradarbiavimo sutartį su Baltarusijos savivaldybėmis. Šiandien vykusiame tarybos posėdyje Alytaus rajono tarybos nariai vienbalsiai pritarė sprendimo projektui vienašališkai nutraukti savivaldybės bendradarbiavimo sutartis su Gardino ir Voronovo rajonų vykdomaisiais komitetais. Bendradarbiavimo sutartis su Voronovo rajonu buvo pasirašyta prieš 14 metų, su Gardino rajonu prieš 12. Praėjusios savaitės pabaigoje Alytaus Panemunės progimnazijos bendruomenė minėjo 2 svarbias progas. Kovo 11-osios išvakarėse vyko Lietuvos nepriklausomybės dienai skirtas renginys ir taip pat buvo atidaryta bei gausiam būriui svečių pristatyta nauja mokyklos Šaulių klasė, kurioje įrengta ir šaudykla. Kovo 11-osios išvakarėse Panemunės progimnazija paminėjo Lietuvos nepriklausomybės 32-asias atkūrimo metinės ir kartu atidarė progimnazijos Šaulių klasę. Į renginį bei apžiūrėti naujos mokyklos klasės atvyko Alytaus miesto savivaldybės, karininko Antano Juozapavičiaus Šaulių pirmosios rinktinės vadovai, kiti svečiai. Po šventinio renginio, kurio metu susirinkusiems šoko ir dainavo Alytaus Panemunės progimnazijos mokiniai, perkirpta naujos mokyklos erdvės Šaulių klasė. Simbolinė atidarymo juostelė. Vis apie ją galvodavom ir buvo visokių tokių minčių, gal ten rūsi, gal kažkokių tai kitų sprendimų, nes šaudyklai reikia tam tikrų atstumų. Na ir turėjom tą tokį kabinetą, pasitarėm su vadu Šauliu ir jisai sako, susiremontuokim, susidarykim ir labai greitai viską pasidarėm, bet va, tas irgi karantinė situacija neleido padaryti to atidarymo. Tai va jau šiandien prie kovo 11 minėjimo, labai manau, kad taip praktiškai parodėm, kad mes puoselėjom, atmename, kad esam lietuviai ir puoselėjom savo tas pilietinės vertybės mokyklai. Pasak Alytaus mero Nerijaus Cesiulio patriotiškumo ugdymas ypatingai šių dienų kontekste yra itin svarbus. Visą laiką jis buvo svarbus, bet matome, kas vyksta dabar šiuo metu Ukrainoje. Tai džiaugiuosi, kad atsiranda vaikų, kurie nori prasmingai leis laiką. Džiaugiuosi, kad tikrai šauliai parūpina, aprūpina klases, tikrai duoda savo medžiagas, duoda savo šautuvus, prisideda prie vaikų ugdymo ir tikrai tuose vaikų širdyse grimsta didesnė meilė Lietuvai. Tai tas mums yra labai svarbu. Dalyvaudami Šaulių būrelio veiklose, vaikai ir jaunimas įgyja teorinių ir praktinių žinių, karybos, Lietuvos istorijos, lyderystės, pilietiškumo. Pasak neformaliojo švietimo mokytojo Šaulių būrelio vadovo Vydo Verbilio, vaikai taip pat išsiugdo išskirtinį patriotiškumo jausmą ir kitas svarbias vertybės. Tikslas vėlgi – išmokyti, gerbti ir mylėti tėvynę, gamtą ir mūsų šūkis netgi yra toksai – gerbk save, gerbk šalia esantį ir gerbk aplinką, kurioje esi viskas. Viskas tai trims sakinukais pasakyta. Jeigu žmogus gerbė pat save, vadinasi, jau jisai gerbė ir Lietuvą. Jeigu gerbė šalia esantį, tai jisai nedarys jam blogai. Ne? Jeigu gerbė aplinką ar šitą klasę, ar kitą klasę, ar gamtą, jau yra gerai. Tai pagrindiniai dalykai visada primenami tai. O tai išugdo šitai, turbūt svarbiausiai. Mokyk to, ko labiausiai pats geriausiai moki. Tai aš to ir stengiuosi išlikti gamtoje, išmokinti laužą, tiesiog kurti, gyventi palapinėse, išlikti 5-7 dienas.
verdant košę ant laužo ir keliaujant tuo pačiu ir atlikinėjant tam tikras užduotis, ypač topografijos reikalus, kažkokius tai paieškas darant arba naktinius stebėjimus. Tai aš pats esu dabar dirbu gamtos apsaugoj, tai daug prisidedam ir prie to, kad aš vaikus dar ugdau ir saugoti gamtą. Šitą klasę, kai įrengėme, labai tikimės ir jau matom rezultatus, kad vis daugiau šaulių ateis, ar ne, vis daugiau jungsis. Nes šitie šauliai tai turi įvairius, įgyja būrelio metu įvairius tokius reikalingus įgūdžius, ar ne, tuo pačiu sportuoja, tuo pačiu tuo savo kažkokiu tai įgyja naujų patirčių ir tikrai labai daug susiję čia šitos visos veiklos ir su fizinė veikla, su pažinimus, su mokymus, tai labai tikimės, kad kuo daugiau ateis šitų vaikų iš tą klasę ir lankys tą būrelį. Panemunės progimnazijos šaulių klasėje jaunieji šauliai galės ugdyti ir šaudymo įgūdžius. Čia įrengtą šaudyklą išbandė ir Alytaus meras. Nesusipažinau su viskuo, pabandžiau pneumatinį šautuvą. Be abejo, labai džiugu, kad yra pati pradžia, tai nėra visas šaulio kursas, tai yra iki 15 metų vaikai progimnazija, tai jie jau išeina du lygius, o kiti du lygiai yra mūsų jau gimnazijose. Tai čia ūkdomas tikrai labai svarbias asmenybės ir ypatingai ta lietuvybė mums yra labai labai svarbi. Labai džiaugiuosi, kad Alytaus miesto savivaldybės bendro ugdymo mokyklose aktyviai veikia Lietuvos šaulių sąjungos organizacija, kad visose mokyklose veikia jaunųjų šaulių būrelį turinti savo vadus. Ir žinoma, šiandien labai džiugu, kad Alytaus Panemunės progimnazijoje yra atidaryta jaunųjų šaulių klasė arba kabinetas. Taip pat tame pat kabinete yra įrengta pneumatinė šaudykla. Tai yra praktinė mokinių šaudymų mokytis. Tai aš manau, kad labai būtų gerai, kad tokios ar panašios klasės kabinetai atsirastų ir kitose mokyklose. Kiek dabar turiu informacijos, tai Alytaus Vidzgirio progimnazija šiuo metu stengiasi į savo rūsio, kuriuose yra rūbinės, rūsyje, kuriame yra rūbinės, iškelti tas rūbinės ketina, nupirkti spinteles mokiniam, kad jie galėtų parinkti aprangą, o buvusios rūbinės patalpose, tiksliau foje prie rūbinių, įrengti tikrai gerą didelę pneumatinių ginklų šaudyklą. Tai manau, kad Lietuvos šaulių sąjungos veikla įtraukianti mūsų jaunimą yra labai svarbi, kadangi jinai yra svarbi mokiniams ugdyti jų tautinį susipratimą, patriotiškumą, pilietiškumą. Pagaliau tai gali patiesti, pakloti jiem kelią į laimingą gyvenimą ir prasmingą veiklą. Ir tikiuosi, kad iš šitų jaunųjų šaulių, kurie šiuo metu yra jaunieji šauliai, bus išugdytas ne vienas Lietuvos karys. Užsiėmimai Panemunės progimnazijos šaulių klasėje vyks kelis kartus per savaitę. Tačiau veiklomis progimnazijos erdvėse neapsiribojama, nemaža dalis pamokų vyksta už mokyklos ribų. Paprastai mums klasėje tai yra geriausiai tas juodas laikotarpis, tai va, tas nuo lapkričio iki vasario, kada trumpos dienos būna ir mūsų išvykos jau patamsiai sudėtingai. Tai vasara tai mūsų čia nebus. Čia vykdomas daugiausiai teoriniai dalykai, testavimas, įgūdžio ta iš teorinio lygio į tą įgūdį, kad vat, kaip ginklą laikyta, ne, panašiai. O jau atliekami, su ginklais gi nepalakstysi miške, tai jau jie čia atlikinėja ir varžybas ir panašiai. Bet topografija iš laipio tvirvėmis miške reikia ant medžių arba kažkur tai važiuojami sporto salės kitas jau, kur Alytui tokios nėra. Tai tenka važiuoti į Kauną ir panašiai. O jaunieji šauliai sako, jog šaulių būrelį lanko dėl įdomių veiklų ir noro puoselėti patriotiškumą. Lankau šaulius vien dėl to, kad ir patinka veiklos ir jaučiu kaip ir atsakomybę kažką daryti dėl Lietuvos, tai puoselėti savo lietuvybę ir tautiškumą. Nežinau, atėjau tikrai nesitikėdama taip prisirišti prie šaulių, tai buvo naujas atradimas, tikras toks netikėtumas ir labai patiko patirtis, kurios tikriausiai niekur kitur neatrasi, kaip tik čia šauliuose. Ir ką tokio, na, išmokai, galbūt sužinojai, ko, na, nebūtum patyrusi, jeigu nebūtum šaulė. Tai pirmoji vietoj, žinoma, išmokau šaudyti. O kas toliau vasarą išmokau išgyventi gamtoje, kas būtina išgyventi gamtoje ir kad tai tikrai nėra lengva, o labai smagus iššūkis kaip tik. Jau 4 metai eina, kaip esu šaulės, tai yra labai smagi veikla, kuri tiesiog užveda mane. Kodėl sugalvojai, jog nori būti šauliukai ir kas motyvuoja būti šauliu?
Sugalvojau tiesiog iš pažįstamų sužinojęs apie šią veiklą, motyvuoja visas įdomios veiklos, kaip keliauji, viską darai, šaudimai, visokios pratybos ir taip toliau. Apie topografiją, radio ryšį, karybą, išgyvenimo metodus, kaip laužą galima sukurti, išmokti. Kaip manai, ar pravers ateityje, galbūt renkantis kažkokią profesiją, įgyta patirtis, būnant šauliu? Manau, tikrai pravers, nes pats planuoju eiti į karybą, eiti į karo akademiją ir į Kaspą, tai labai manau praversai. Aš pradėjau rimčiau lankyti praeitais metais, nes tai pradinėse klasėse ateidavau, bet kažkaip dar nebūdavo tų toj veiklų, neidavau į tas stovyklas ir kažkaip nelankydavau iš pradžių. Tai va, dabar va, buvo vasara, buvo daug stovyklų, buvo labai įdomu ir žygiai buvo daug. Panemunės progimnazijoje veikiantį šaulių būrelį lanko kelios dešimtys pradinių ir 5-8 klasių moksleivių. Iki šios dienos abiturientai turėjo galutinai apsispręsti, kokius brandos egzaminus laikys, o kurių atsisakys. Alytaus mieste prašymus laikyti brandos egzaminus pateikė 731 kandidatas. Brandos atestatui gauti mokinys turi išlaikyti 2 brandos egzaminus – privalomą lietuvių kalbos ir literatūros bei vieną pasirinkto dalyko egzaminą arba atlikti brandos darbą. Alytaus mieste prašymus laikyti brandos egzaminus pateikė 731 kandidatas. 2022 metams pateikė prašymų laikyti brandos egzaminus 731 kandidatas. Tai reiškia, kad ne tik tai šių metų abiturientai, kurie baigė gimnazijas, tačiau mūsų savivaldybėje laiko ir Alytaus profesinio rengimo centro abiturientai ir taip pat eksternai, kurie, sakykime, anksčiau jau laikė brandos egzaminus, bet dabar nori vieno ar kito dalyko brandos egzaminą perlaikyti. Iš viso abiturientai gali rinktis ir laikyti ne daugiau kaip 7 brandos egzaminus. Iš viso gali pasirinkti 7 brandos egzaminus laikyti. Lietuvių kalba ir literatūra yra privaloma, na, o dar kitus egzaminus jie gali pasirinkti. Norint stoti į universitetus, tai privaloma ir matematikos valstybinį egzaminą laikyti, na ir užsienio kalbą, tai tikrai daugelis abiturientų renkasi lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą, kuris yra vienas, kuris yra privalomas, bet labai daug irgi užsienio kalbą, anglų kalbą, daug abiturientų laiko ir šį egzaminą. Pastebima, jog daugelis Alytaus abiturientų renkasi laikyti istorijos, biologijos, fizikos, informacinių technologijų egzaminus. Na, šiemet nemažai abiturientų pasirinko geografijos egzaminą laikyti, kas anksčiau būdavo mažesnis jų pasirinkimas. Taip pat chemijos egzamino pasirinkimas, na, kandidatų mažėja. Taip pat kiekvienais metais mes turime bent po kelis abiturientus, kurie pasirenka kitas užsienio kalbas. Tai šiais metais turime vieną abiturientą, kuris pasirinko vokiečių kalbą. Jisai šį egzaminą laikys Kauno miesto paskirtame egzaminų centre. Na ir taip pat turime 7 abiturientus, kurie pasirinko laikyti rusų kalbą. Abiturientai renkasi tuos egzaminus, kurie mano, kad esą stipriausi, kuriuos dalykus geriausiai išmano, tačiau ir sieja su būsimomis tolimesnėmis studijomis. Rinkdamiesi toliau arba svajodami toliau mokytis universitetuose ar kolegijose, profesinėse mokyklose, atitinkamai žiūri, kokie dalykai reikalingi, na, tai pasirinktai programai. Nacionalinės švietimo agentūros duomenimis iš viso šalyje prašymus laikyti brandos egzaminus pateikė daugiau nei 27,5 000 kandidatų.
Kovo 12 dieną apie 5 valandą kelio Vilnius Varėna Gardina 125 kilometre neblaivus vyras vairuodamas automobilį Ford nuvažiavo nuo kelio. Įvykis tyrimas. Kovo 12 dieną apie 22 valandą Lazdijų rajone Krosnos miestelėje patikrinimui sustabdžius automobilį BMW paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykis tyrimas. Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate gautas vyro pareiškimas, kad kovo 10 dieną apie 15 valandą Alytaus rajone Simno miestelyje prieš jį panaudojus fizinę jėgą buvo pavogta banko mokėjimo kortelė. Įvykis tyrimas. Kovo 13 dieną apie 16 valandą Alytuje adresu Jaunimo gatvė 2 asmuo rado apgadintą automobilį BMW. Eismo įvykio kaltininkas pasišalino. Jis nustatinėjimas. Kovo 13 dieną apie 18 valandą Alytaus rajone Rakatanskų kaime ežere rasti paskendusio vyro ir nepilnamečio kūnai bei išorinių smurto žymių. Pradėtas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti. Lietuvos rankininkų rinktinė, kurioje yra ir keturi elitiškiai, jau rytoj žengs ant parketo prieš Izraelį. Šį sekmadienį Alytaus SRC arenoje vyks 2023 metų rankinio pasaulio čempionato atrankos turnyras. Į antrą atrankos turnyro etapą patekę Lietuvos rankininkai atkrintamosiose varžybose susitiks su Izraelio rinktinė. Pirmasis susitikimas vyks jau rytoj kovo 16 dieną Tel Avive, o atsakomosios rungtynės kovo 20 dieną Alytuje. Lietuvos rinktinėje sudėtyje keturi elitiškai. Rinktinės vadovas po 8 metų pertraukos į rankinio pasaulį grįžęs treneris Gintaras Savukynas. Asistentų bus Egidijus Petkevičius ir du jo auklėtiniai. Alytaus Varsa Stronglaso rankininkai Nedas Buronko ir Tadas Tatkevičius. Visi rinktinėje esantys žaidėjai turės šansą pasireikšti ir turės galimybę pakeisti lyderius. Į kitą etapą patekusi komanda dėl kelialapio į pasaulio čempionatą balandžio mėnesį kovo su Vengrijos rinktinė. Lietuvos vyrų rankinio rinktinė pasaulio čempionate yra žaidusi vienintelį kartą 1997 metais. Žiniuose tiek, ačiū, kad žiūrėjote, gero vakaro. Trečiadienio naktį šiek tiek daugiau debesų atplauks į vakarinius, pietvakarinius rajonus. Likusioje šalies dalyje išliks giedra arba mažai debesuota. Kritulių tikimybė maža. Dieną daugiau debesų pasirodys rytiniuose rajonuose. Likusioje šalies dalyje vyraus giedri orai. Pūs pietryčių vėjas 4-9 metrų per sekundę greičiu. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 2, Vilniuje ir Kaune 1 laipsnį šalčio. Klaipėdoje temperatūra svyruos apie 0. Trečiadienio dieną Alytuje ir Vilniuje bus 9, Kaune 10, Klaipėdoje 8 laipsniai šilumos.